Labadiena visiems. Šiandieną įvyko Vidaus reikalų ministerijos ir priešgaisrinės apsaugos ir gelbimo departamento organizuotos valstybinio lygio civilinės saugos funkcinės pratybos, kurių tikslas buvo patikrinti, kaip mūsų atsakingos institucijos ir tarnybos yra pasirengusios reaguoti į galimą branduolinę avariją. Šių pratybų metu buvo vertinamas institucijų gebėjimas operatyviai perduoti ir atnaujinti informaciją apie branduolinę avariją. Taip pat buvo tikrinama gyventojų perspėjimo ir informavimo sistemos veikla. Todėl šiandieną gyventojai galėjo girdėti kaukiančias sirenas, taip pat turėjo gauti savo mobiliuosius telefonus informacinę žinutę, bei Lietuvos radio ir televizijos eteryje buvo transliuojamas tekstinės ir garsinės žinutės. Šiandien pratybose dalyvavo 16 valstybės institucijų ir visos Lietuvos savivaldybės. Apibendrintai galima pasakyti, kad pratybos pavyko tikrai sklandžiai ir tarp institucijų ir savivaldybių esantis bendradarbiavimas vyksta sklandžiai. Ir detalesnį vertinimą šių pratybų mes turėsime po 10 dienų ir jis bus pristatytas. Taip pat norėčiau pažymėti, kad šiandienos pratybos yra tik tai vienas iš 8 numatytų pratybų komponentų. Visi komponentai turėtų vykti artimiausioje ateityje per 2-3 metus. Taip pat norėčiau galbūt pažymėti labai vieną svarbų dalyką, nes apklausos Lietuvoje atskleidžia, kad tik 38% Lietuvos gyventojų žinotų, kokių svarbiausių veiksmų reikėtų imtis, jeigu įvyktų branduolinė avarija, ir tik 44% yra sukaupę būtiniausių maisto ir vandens atsargų 72 valandoms. Todėl tikrai kviečiu pasirūpinti savo ir savo artimiausiųjų saugumu, tai yra susipažinti svetainėje lt72.lt esančią informaciją apie tai, kaip pasiruošti galimoms ekstremalioms situacijoms. Taip pat šios pratybos yra taip pat visiems galimybė gyventojams pasitikrinti, ar į savo mobiliuosius telefonus tikrai mes gavome žinutes. Ir jeigu ne, pasiaiškinti, kodėl, ir pabandyti įdiegti reikiamą nustatymą, kad tos žinutės ten būtų gaunamos. Tai tiek trumpai, o detaliau pristatys visą pratybų eigą ir visus detalesnius dalykus. Gerbiamas Saulius Greičius, prašau. Labą dieną. Iš tiesų, gerbiama ministrė, labai detaliai jau ir pristatė tai, kas įvyko. Tai šiandieną vyko valstybės lygio civilinės saugos pratybos, kurių tikslai, kaip ir buvo paminėta, tai buvo įvertinti institucijų gebėjimus operatyviai perduoti informaciją viena kitai keistis. Taip pat buvo tikslas įvertinti gyventojų perspėjimo sistemos veiklą. Tai turbūt visi girdėjo kaukiančias sirenas, dauguma turbūt gavote pranešimus į telefonus, taip pat buvo transliuoti pranešimai per televiziją, per radijo laidas. Tai iš tiesų, kadangi mes tokias technines galimybės turime, tai būtent pratybų tikslas buvo tas technines galimybės pasibandyti, ar tikrai jos veikia, ar tikrai mes, mūsų technologijos ir visa įranga yra pakankama tokiems pranešimams ištransliuoti. Taip pat, jeigu kalbant apie institucijų informacijos keitimąsi, tai tam, kad informacijos keitimasis vyktų šiek tiek realesnis, tai institucijoms buvo teikiamos tam tikros užduotys, bet iš šių pratybų metu nebuvo iki galo vykdoma pilnai tų funkcijų, kaip, sakykime, sprendimų priimimas. Daugiau buvo žiūrima, ar institucija gauna informaciją, ar gavusi tą informaciją, priima teisingus sprendimus ir ar perduoda tinkamai kitiems subjektams. Tai kadangi dar pratybos tik tai eina į pabaigą ir vertintojų ataskaitos dar bus tik pateiktos, tai labai smulkios tokios analizės šiuo metu dar nebūtų galima pateikti, tačiau galima pasakyti, kad šiuo metu mes nepastebėjome kritinių tokių klaidų, dėl kurių būtų kažkas sutrikę, kad visiškai neveiktų. Ir taip pat šiuo metu jau galima pasakyti, kad dėl didelių duomenų perdavimų kiekių, tai iš tikrųjų susidūrėme su kai kurių informacinių
platformų sutrikimais, tačiau kadangi buvo numatyta alternatyvūs ryšių kanalai, tai iš tikrųjų informacijos perdavimas dėl to nesutriko ir buvo perduodamas kitais kanalais. Ir kaip jau ir ministrė paminėjo, tai vertinimo ataskaita bus parengta kiekviename subjekte, kuris turėjo priimti kažkuriuos sprendimus, gauti informaciją, ją perduoti. Tai buvo vertinimo grupės nariai ir kada jie pateiks ataskaitas, tai apibendrinus šitas ataskaitas, tai bus padarytos atitinkamos išvados. Ir be abejo, šitos pratybos turbūt naudingos ne tik tais pasitikrinimo prasme, bet būtent įvertinus tai, kas pavyko, kas galbūt kai kurios ar tai strigo perdavimo sistemos, tai manau, kad atitinkamai visi subjektai galės padaryti tam tikras išvadas, kad sekantį kartą tie patys veiksmai jau vyktų sklandžiau. Tai šiuo metu galime, pagal turimą mūsų informaciją, galime sakyti, kad mūsų pratybų įsikelti tikslai pavyko, o smulkesnį bus po to, kaip jau bus padaryta vertinimo ataskaita. Tai trumpai būtų tiek, jeigu būtų klausimų, atsakysiu. Ačiū. Dabar kaip tik laikas būtų žurnalistų klausimams. Labai prašom kelti rankas. Matau Ramūnas Jakubauskas iš BNS, prašau klausti. Sveiki. Turiu vieną klausimą ministrei ir vieną klausimą ponui Greičiui. Tai ministrės norėčiau paklausti, kaip vertinate institucijų ir įstaigų pasiruošimą, o pono Greičiaus norėčiau paklausti, su kokiais informacinių platformų sutrikimai susidūrėt konkrečiai ir kokios tai platformos? Kalbant apie šitas mūsų šiandien vykusias pratybas, tai iš pirmo žvilgsnio galima sakyti, kad tas pats bendradarbiavimas tarp institucijų yra sklandus ir pats kontaktas ir informacijos keitimas su savivalda taip pat vyko sklandžiai. Tas yra labai svarbu, bet žinoma, kaip ir minėjo gerbiamas Saulius Greičius, ta detalesnė ataskaita bus pateikta už 10 dienų ir mes galėsime matyti detaliau, kur yra kažkokie tai trūkumai ar kur yra problemos, nes šių pratybų ir apskritai visų pratybų tikslas yra įsivertinti galimas rizikas ir užkirsti kelią joms ateityje, nes dabar yra tik tai pratybos, bet mes turime būti pasiruošę, kad esant realiai situacijai, mes nedarytumėm klaidų ir nebūtų jokių trikdžių. Į klausimą dėl informacinių platformų, tai konkrečiai mums strigo Nextcloud'as, bet iš tiesų tai reikia pasakyti, kad tai nebuvo pagrindinė informacijos keitimosi platforma. Šita platforma buvo sukurta pratybų koordinavimo grupės, kad tiesiog visi dalyviai lygiai grečiai keičiantis informaciją keltų ir ten savo priimtus sprendimus arba siūlomus ir kad pratybų koordinavimo grupė tiesiog realiu laiku galėtų stebėti. Jeigu nebūtų šitų sutrikimų vykę, tai mes tada būtų šiuo metu galėčiau gerokai išsamesnį pateikti pratybų vertinimą, nes vienas iš mūsų išsikeltų tokių tikslų, kas nebuvo pratybų tikslas, bet pratybų vykdymo tikslų, tai buvo tai, kad pratybų koordinavimo grupė realioje situacijoje greta vertintojų irgi matytų, kaip viskas vyksta. Tai šitas realiu online tokiu laiku režimu stebėti mums nepilnai pavyko, bet tai, kaip norėčiau atkreipti dėmesį, kad tai nebuvo būtent informacijos pagrindinis keitimosi šaltinis tarp institucijų. Jeigu kalbėti apie kitus, apie elektroninius paštus, apie Zoom'o, kitas platformas, tai ten ženklių sutrikimų nebuvo pastebėta. Ačiū. Ramūnai, suprantu, dar norėsit paklausti. Jo, dar turiu vieną klausimą. Nežinau, abiems gal, ar nepastebėjo tokių vadinamųjų juodųjų zonų, kuriuose, sakykime, gyventojų perspėjimo sistema nebūtų girdima? Gal jau pradėkite jūs, o aš... Jei galima, tada aš atsakysiu. Tai iš tiesų, pagal pateiktus operatorių duomenis, tai pakankamai sėkmingai visi signalai buvo išsiųsti, išsiuntimo ten procentas 98% ir panašiai procentų. Dabar, kadangi yra prašoma visų gyventojų užpildyti anketas, kuo daugiau anketų bus užpildyta, tuo daugiau mes tų grįžtamų ryšių gausime, nes kažkokių kitų technologinių galimybių patikrinti, kiek telefonų atėjo pranešimai, tai šitoje vietoje mes neturime ir iš tiesų po visų tokių
pranešimų siuntimų yra prašoma vykdomas anketavimas ir realiai pagal šitą mes ir vertiname. Tai bent jau iš operatorių trikdžių kažkokių tai mes nepastebėjome, jeigu dabar galėčiau konkrečiai pasakyti, tai yra išeinamumas operatorių buvo tokia pirminė, 98-99% dar pasitikrinau, bet vėlgi tai priklauso ir nuo telefonų, tai turbūt gyventojams paraginimas būtų, kad tie, kurių telefonai negavo šitų pranešimų, tai vis tik tai yra pakankamai rimtas signalas, kad jūs galite negauti ir esant realiam pavojui, tai tikrai reikėtų pasižiūrėti telefonų nustatymus. O dabar kiek buvo gauta, tai negalėčiau pasakyti, bet išsiuntimas buvo be jokių trikdžių. Galbūt papildant, jeigu kalbėti apie perspėjimo sirenas, tai padengimas Lietuvoje yra 55%. Kalbant apie žinutes, tai ir tą skaičių, kiek žmonių yra gavę kažkada, tai mes turime 20 metų duomenis, tai yra tai, kad 67% asmenų yra, sakė, kad yra kažkada gavę. Tai toks yra skaičius ir matyt, reikia labai atidžiai pasižiūrėti ir spręsti tuos nustatymo klausimus, nes akivaizdu, kad dalyje mobiliųjų telefonų nėra tiesiog nustatymų. Ir šitų pratybų, tarkim, tikslas vienas yra, kad na, žmonės atkreiptų dėmesį ir pasižiūrėtų į telefonus savo. Ar jie gavo šiandien žinutę, jeigu negavo, tai pasiaiškinti priežastis ir sutvarkyti nustatymus. Ačiū. Edvardas Špokas. Sveiki. Aš norėjau paklausti dėl to tyrimo praėjusiu metu, kad tik 38% Lietuvos gyventojų žinotų, ką reiktų daryti, jeigu įvyktų, tarkim, branduolinė avarija. Ar jūs užsiminėte, kad raginate gyventojus kažką tai daryti, tačiau ar ketina imtis kažkokių konkretesnių veiksmų, kaip žmonės informuoti arba kaip pasiekti žmonės, kad jie žinotų vis dėlto, ką reiktų daryti? Tik klausimas abiems. Tai kalbant apie komunikaciją, mes įsivertinę tas rizikas, kad tikrai didelė dalis žmonių tiesiog nežino ir neturi informacijos, ką reikėtų daryti. Esant ekstremaliai situacijai, tai Vidaus reikalų ministerija yra paruošusi visą komunikacijos planą, kaip labiau informuoti ir šviesti visuomenę apie galimą pasirengimą ir būtiną pasirengimą. Tai šiuo metu jis yra jau derinamas ir matyt, artimiausiu metu mes pradėsime tam tikrus veiksmus, šviečiant visuomenę apie tai, kokių maisto produktų, kokių priemonių reikia turėti žmonėms, esant situacijai tam tikrai, kaip reikėtų elgtis nutikus branduolinėje avarijai. Tai tą kampaniją mes planuojame artimiausiu metu paleisti ir tikimės, kad žmonės išgirs ir bus labiau informuoti. Papildant, norėčiau pasakyti, kad tikrai naudojantis progą raginu visus gyventojus apsilankyti lt72.lt platformoje, kur yra tikrai pakankamai daug informacijos, tiek kaip elgtis nutikus branduolinės avarijos atveju, tiek nutikus galima matyti ir kokie gyvenamoje vietovėje yra galimi pavojai. Tai pakankamai daug informacijos yra ir tikrai labai raginčiau šitą platformą naudotis. Dėkoju, ar dar būtų klausimų? Jeigu ne, tai labai dėkoju spaudos konferencijos dalyviam ir žurnalistam. Geros visiems dienos.